Jisai yra sprogdintas. Susprogdintas 44 metais, likę pusę angaro ir rusai tą angarą padarė kaip sandėlių padarė. Čia visur sandėliai buvo. Padarė sandėlių. Tai užmūrijo, čia yra duris. Matot, čia buvo duris per visą plotį. Yra po 2 kolonas iš kiekvienam krašte, o tarpe yra duris. Toks buvo angaras Smetonos laikais. Lietuvos aeroklubo? Taip. Nu, tas pats, kuris ir stovi. Ar jisai buvo mūrinis? Mūrinis, gelžbetoninis. Aš jame buvau 2 kartus, bet aš sienas Jisai yra gelžbetonio konstrukcijos kontūras, skardinės stogas, o... Jis tokia, va tokiu. O išlenkta, va Biškį gal buvo. Jo. Man atrodo, stovėjo. Malūnsparniai. Nu, malūnsparniai. Malūnsparniai. Bet dabar žiūrėkit, man atrodo labai panašu kaip į antram užvarimui, pagal pagrindinių ratų užvažiavimo kryptį. Labai panašu. Vėliau, kad malūnsparniai naudoti. Aš tikiu, kad malūnsparniai vėliau naudoti. Bet Kas jie? taip, 239 šitas Belgorodskiai aviacionai transportiniai portai. Nuo ten, nuo 2, 3, aš ten gale, dabar nežinau, kur čia pradžia buvo. Pradžia buvo, kur link Madaros prasidėjo. Nu, tenai. Taip. Čia beveik čiut ne jo vidurys. Taip. O, į ten, mūsų aikštelė buvo tenai, kažkur tai vietoje, bet apšėlę, žiūrėjau, nieko nerašė. Ir stovėjo 31 ryto, arti mūsų aikštelė. 21 Bordas. Bordas, jau, 31. Ir dabar tik negaliu nuprieštai pasakyti, ar vienai stovėjo, ar ne. Tai man dabar čia atrodo trūksta. Tai kaip tai va. Labai panašus kaip lydu. Užvažiavimai, čia sustoja pagrindiniai ratai, o čia priekyje. Čia, o paskui matyt Priekyje. Gal paskui vėliau sraigtasparnis, nes matot, betonas yra visai kitoks, o čia irgi jau priekyje. O čia va buvo kaip užvažiavimo aikštelė. Ten jau peronas, ten jau smetoniškas tas peronas, nepriklausomas Lietuvos. Jo. Tik jau čia ne lietuviškas. Ne, čia ne lietuviškas. Sakau, čia vienintelis tik tai lydų stovėjimo aikštelė. Kažkur tai čia šito vietoje arti buvo namukas toks pastatytas. Ten toliau stovėjo, kaip sako, karavūrinė pamiščiai. Irgi stovėjo ten, kada sargyba keičiasi. Ten tos yra durys. Stilažė, kur gulėti, viską, tai ten toliau buvo. Nes čia dar įsivaizduokit, dar čia stovi angaras, čia stovi dar 60 metrų ilgio. O čia dabar nuonos grūdelės, va iki šito. Ten angaras. Pirmo pasaulinio karo vokiečių pastatytas, paskui naudotas Lietuvos karo aviacijos, paskui naudotas Susisiekimo ministerijos. O kur aeroklubo? O aeroklubo angaras, bet Susisiekimo ministerijos angaro naudojo. Tai kur liktų tas artimas? Susisiekimo ministerijos angaras, o Kurio mažiau? Kita paskui perdavė Sąjungos aviacijai. Tai gal prieinam ten, prisiminsite, kaip buvo, nes jūs jaučiu, kad maišote. Jame buvo 2 kartus. Ir da šitą Lilal. Buvo Lilat. Paskui stovėjo tas pabaisa, kur suka ir... Taip, tas pabaisa va čia yra filmuota medžiagoje, tas pabaisa Lilal ir Lilas autožyras yra įstumiami iš šito angaro. Iš šito? Iš šito angaro yra įstumiami. Iš šito angaro yra įstumiami. Filmuota medžiagoje, bet galim dar žiūrėti kokią filmuotą medžiagą, kur yra, rodo iš priekio autožyrą. Tai yra atidaromos durys ir iš šito angaro yra įstumiami. Tai va galim praeiti iki to angaro turbūt. Tai va ir galim mašiną palikti, o dabar einam iki... Atėjo vyriškis, sėdavo, ir paskui varkėsi, darykė. Taip va. Čia tai jau rusų statyti. Ne, rusų sienos mūris. Jo.
O čia jo. Šita yra Smetonos laikų, 29 metai, Na, temta Gelžbetonio ir lengva konstrukcija, bet sprogdinta yra, sprogdinimo metu, matot, yra išlinkę. Palenkta. Jo, išlenkta yra ir va ta antra kolona labai aiškiai matosi, kaip išlinkusi yra. Va. O dabar einam į vidų. Viduj. Va yra senasis angaro grindinys. Rusų padarytas damulitas va yra. Toj vietoj yra padaryta, kaptiotė padaryta sandėlininkui. Jo, matot. Visa konstrukcija yra išlikusi nuo 29 metų. O anos jau pamūryta rusų, įdėta sraigtasparniom į 4 menčių lonžeronai įdėti vietoj armatūros. Ten buvo marškai vieta. Ten buvo įvažiavimas Lietuvos oro klubo, įvažiavimas į ten. Bet va, rusai įvažiavimas sistemą. Tai padarė sistemą. Va, šitos kolonos buvo nusprūdintos, jau yra jau Rusova ir matot, va yra lonžeronai sėdėti, matot, nereikėjo su komatais dar lonžeronai. Taip, dabar man klausimas. Vokiečiai sprogdino. Vokiečiai? Bėgdami. Taip. Nes angaras buvo prie vokiečių buvo sveikas. Taip. Aš pats atsimenu. Nes dar vieną kartą. Nesusprogdino vokiečiai, tik tai va šitą angaro nesusprogdino. O tas nusprogdintas, aerostotis nusprogdinta, lietuviški angarai, karo aviacijos nusprogdinti. Tai čia jau ten subombardavo 41 metais. 41 metais buvo nuotraukai 44 yra išlikę. Ten buvo pataikyta tik tai į Eskadrinio pastatą, gaisras buvo. Eskadrinio pastate ir mokomosios grupės angarė buvo gaisras. Jie tada pirmos bombos krito tai į Nyliškę. Puikiai prisimenu šitą, dar pats mačiau. Paskui 4, 3 užskrido neaukštai. Tai kai pažiūrė bombų, bet gal pusė nesprogo. Tų mažiukių bombelių tokių jo, tai... Tai kaip jie pažiūrė 3, tai paskui suprato, kad jau vokiečiai. Bet jų pusė nesprogo. Per žemas turbūt buvo. O iš kokio dvimotorio bėrė? Dvimotorio, tik nežinau, ar Junkeris ar Henkelis. Šiaip sako, kad Junkersai buvo, nes Henkelio liktai nebuvo šitai grupiai. Šitai grupė, kurie ėjo per Kauną, Henkelio nebuvo. Matai, kad bombardavo visą dieną. Jo. Ir praneždavo per radiją, reiškia. Tai reiškia, pasitraukite toliau nuo aerodromo, jūs bombardavimo. Praneždavo iš kažkur tai iš Vokietijos. Radijos pagautas. Ir pats pažiūrė, buvom tą kaimę, tai pats girdėjo, reiškia. Traukitės toliau nuo aerodromo. Tai ūkininkai traukėsi į kitą galą kaimo. O, tai visą dieną, reiškia, bombardavo. O balso negirdėti nei jokių. Tik jie tie praneždavo, jie gazdino, ką. Tai šitie rusiški šakai. Skraido, kai tik praneša, jie perskanda. Ir čia artyn. Dingsta jie. Nepakyla, bijo. Bet jie net daugiau nesprogdino. Jie sprogdino, pagrindas buvo, sprogdinimas buvo iš ryto. Pirmas, reiškia, bombardavimas buvo, reiškia, nepataikė. Matyti, jie labai iš aukštai mėtė. Aš žinau, 5 valandą ryto buvo toks saulėtas rytas. Aš gulėjau kambarį, mano langai buvo. Tai aš mažiau, tai va, bliks, kažtai, reiškia, daro posūkį. Tai bliks, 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 bliks. Ir balsas, bombų nematyti, labai šaukštai. Tai mėtė į Nyliškės, paskui žmonės, kada pradėjo bėgti, ten užmušė, labai daug, kur šitą pusį kranto gyveno, prie pat gyveno. Paskui mums bekalbant, pas kaimyną Berlyną gyveno rusų karmė, Lakūnės, Vataliatas. Stišės atvirus, sakais paskaise. Ir žiūri, dairosi, kas čia darosi, nežinau. Tik tai iš pietryčių tėvų. Iš pietryčių, jo, teko tai nuo Bresono, ko nežinau. Iš Belorusijos nežinau, nuo to krašto. Padarė lantą, ir 3, ale ne aukštai, atskrido ir paleido bombą. Gal pusė nesprogo, gal tedžiai sprogo. Tas rusas kambarį ir bėg ten apsirengęs į aerodromą. Ir paskui mes visi pundus į tolyn. O tai buvo.
O šitą, tai aš prisimenu, jeigu šitas angaras, kur stovėdavo šitie. Jilal. Jisai praktiškai buvo dvigubai platesnis, jisai yra gilesnis. Jis turėjo būti pagal žemės yra kitos vietos, kur turėjo teikti. Tai yra gana gilus. Aš tai nežinau. Jisai ir nėra platus. Buvo pilis teatras. Tada paradas. Čia pas įvažiavimo, tai pankyti. Taip, tenai važiavimas, o paskui vėliau pavyko tai, kad buvo užsakyta. Tai čia rusas. Čia ir 39 metais jau buvo įvažiavimas prie Lietuvos oro klubo angaro. Čia Šaulių sąjunga, kada darė paradą, tai matosi. Tai šitie pastatyti šito Veilukaičio. Veilukaičio, jo. Bet ten juose gyveno karo lakūnai, gyveno iš 31 pulko, o tas Jonas dirbo Sargo mėsos kombinate. Tada pavardė man užstrigo iš R raidės. Reipa? Ne. Randakevičius, Randakevičius. Tai va dabar, neturiu užsirašęs dabar. Reikėtų gal kitą kartą, kada nors vėl pavardės. Tai nieko nesakom, kaip sakyti, nepasakom tikslios pavardės, tai žinoma ir jums dabar ir atsiminti neįmanoma. Tai rusų lakūnų prisiminimuose minimos tos pavardės. Ta pavardė minima. Tai įdomu, ar tą giminę jūs žinojo, turėjo žinoti. Vienu žodžiu, žinau, kad Šileika, tai supranti, jie gyveno šitoj pusėje, tai ta Šileika, kada pirmas buvo bombardavimas ryte, tai jį užmušė, ta Šileika, reiškia. O žmona ir vaikas ir dukra, supranti, liko gyvi. O dabar Kaniauskas irgi gyveno, jo? Viktoras Kaniauskas. Tai jisai gyveno, aš nežinau, jisai Iliškėse gyveno, kur jis gyveno? Jis sako, Muriukuose gyveno, antram aukšte. Tai gal vėliau. Jisai matė, stadioną matė. Jo seserį sužeidė bombos skeveldrą į koją. Tai reiškia, kad jisai gyveno prieš metus. Bet aš jo mokinausi. Aš negarantuotas, kai jis sakė, kad nereikia. Man kažkaip pasakė, kad gyveno Iliškėse. Jis sakė, kai nepažiškė, bet šitą čia Žabariškėse gyveno. Tie Žabariškiai yra dorovė. Žabariškiai tai va čia ant pat kampo, ant šitos griovos kraštas. Tai va dabar, o galim daeiti, va tas angaras kitas, kur buvo, tai va tenai stovi tas angaras. Bet ten likti, va tie Jilal nestovėjo. Vėl man tas kuris laikotarpis yra. 38 metais galėjau tenai. 38 galėjau. Oro klubas buvo iniciatyvos, kad apverti aerodromą tokią tvorą, kad būtų reprezentacinis vaizdas. Ir apie 37 metus matosi tvora ir va tie stulpeliai. Bet tie stulpeliai va čia eina vienodi ir va čia užsisuka. Ir matau, kad logiškai atitiktų, kad va čia tas stulpelių linija dalyja Lietuvos oro klubo teritoriją, čia yra Lietuvos oro klubo teritorija, o čia yra Susisiekimo ministerijos aerostoties teritorija. Gerai, kur tai įvažiavimas? O ten yra tas įvažiavimas į aerostotį. Tai yra prezidentinis tiltelis, kaip vadina. O tokie buvo tokie. Tai kaina iki prezidentinis tiltelis tada. Ar... Tai čia kažkur turi būti namukas. Kas turėjo būti? Toks vienas namukas stovėjo. Tai namukas stovėjo va čia. Rusų pastatytas, o aerostotis tai buvo va tiesiai ant to įvažiavimo. Tai dabar mes moliažą darysim per šventę, darysim iki moliažą. Aerostotis buvo čia va. Aerostotis va čia. Aš dabar stoviu aerostoties apdury. Čia aerostotis va. Kur civilinė aviacija. Taip. Civilinė. O tas koks namukas? Tas yra jau geros pokarinis. Pokarinis? Pokarinis perveikimas. Kauno aerostoties. Jo. Taip. O prieš karinės aerostotis buvo va čia. Prieš karinė. Jo, čia prieš karinė. Neprisimenu šitus prieš karinė. Va tik žinau, ten stovėjo, reiškia, pirmiausia, po 2,
paskui JAG 12, kada buvo Jankusas mechaniko. Taip. Teisingai? Taip, O. teisingai. Senas žmogus buvo. Taip. O, Jankus mechanikas buvo. Paskui, nuo JAG 12, reiškia, ją jau pradėjo statyti aero klubą. Ta civilinė aviacija tenai ir čia visą ją panaikino. Tai šitą puikiai prisimenu. Kadangi ten mūsų va paėmus, kur tie kalniukai, tai ten man atrodo, kad mūsų buvo stotelis. Mes tą gyvenom. O dabar dar prisimenat šitą medinį riedėjimo tako, medinius riedėjimo takus iš Blankų? O kaip buvo? Tai buvo pastatyta, čia vokiečiai pastatė. Taip. Plačiai va, nuo pusės iki čia. Toks lankas buvo padaryta ir buvo medinės Blankų. Blankos, taip. Būdavo keliai padaryti išilgai, Blankus gulėdavo, Aha. ant šakių, va, dar esant Aha. saugiai. Jūs važiuojat, reiškia, Zapiškį pervažiuojat, Panemunę, paskui prieš kalną pasikeliat ir ant šakių, reiškia, taip, o ant Griškio būtų taip. Aha. Tai nuo čia prasidėdavo kelias, reiškia, Lotas Blankų. Dešinė pusė važiuoja, į dešinę pusę važiuoja, taip. Viena pusė reiškia. O aerodrome, kai O buvo, aerodrome- Blankos, kai buvo išklotas? Skersai. Skersai buvo Skersai išklotas. tai iš tų Blankų pasistatė mūsų sargai Bakūžę. Aha. Ta jau būdelė Aha. kažkokia, sargybos. O, kurią padarė pas juos kad reikia. Iš karto ant tos tokios tvoros užvėrė ir lentom užkalė. Galbūt. Tada сделали военный аэродром, и тогда jau padarė Taip, matau, miestielis yra ir dabar jį, kaip sakyt, patvarkėm taip, kad jį atitiesinom, jis buvo išvirtęs. Išvirtęs, jo, čia buvo viskas. Ma, dabar jau kažkiek nepiški. Jį reikia kažką restauruoti. Nu, restauravimui reikia atitinkamų pinigų ir sąlygų. Reikia projektus, turi būti projektas restauravimo, gali atlikti tik tai licencijuoti specialistai, tik tai tas va ir... Juk čia tai buvo tokių medžių nebuvo, čia buvo lygų, aš žinau, kai dar... Čia yra tos liepos pasodintos po karo. Po karo, visą laiką. Pagal tvorą pasodintos, kad būtų tvorą uždengti kažkiek. Tai va, į tos liepaitės... Į tą sodą čia buvo, kur tai sodas praėjo? Nebėra, viskas jau nebėra. A jau nėra. Tai čia bus į pusę, jie viską darė. Tą sodą uždėjo. Tai čia buvo aiškiai matyti, lėktuvai, kai stovėdavo, jo. Tai norėjau, kad būtų uždengta o dabar kada atsirado tas laiduotas, neprisimenu. Jo, čia vokiečių panašiai pastatytas yra, bet kaip jisai, koks tikslas jo, kažkaip tai nelabai logiškai atrodo, bet šiai dienai, Nu, va čia dar galite pamatyti, kaip drenažas dirba iš aerodromo, pažiūrėkit, upelis bėga, na? Bėga. Nusausinimą. Jo. Nu va, bėga kaip šveisinėlė. Čia įdomu, kad jis funkcionuoja iki dabar, juk jo niekas netvarkė, ar ne? Ne, o kas Greičiausiai. Niekam nerūpėjo. Buvo užversat per žemę, sunkdavusiai jisai, va dabar atkastant dabar mums pavyko atsikasti, va dabar va bėga. Bėga, jo, nusausinimą čia. Tai dabar kažkokia cirkuliacija atsirado, ar ne? Nu kaip, Nes- tai buvo patrenktas, ana pusė buvo užlaužta pralaida ir... Nes dabar nesitvenkia vanduo. Tai čia maždaug šitoj vietoj ir vykdavo paradą. Ir akmuo geroj vietoj, ne ant ašies, reiškia, Ne, tai taip ir skaičiavom, kad akmuo būtų... taip, kad kad neužkirstų to vat, judėjimo Taip, tiesiai. va, tai turi būti, va, sakykime, tasai takas, išeinama į peroną ir einant pro peroną, kad atiduoti pagarbą ir kad dešiniai pusėje būtų lenta. Tai čia garbės sargybos kuopa su ginklais tikrai žada būti. Pamatysim. Čia bus tikrai.
Tai dabar tos 3 aikštelės automobilių. Automobilio aikštelės. Viena ten aikštelė, kita aikštelė prie nuo įvažiavimo, o trečioji aikštelė prieš Statoilą. O dabar iš Vilniaus veteranai atvažiuoja. Kur rekomenduotumėt? Kur priimtumėt? Aš važiuočiau per aną įvažiavimą. Tai yra čia va greta, Jo. kur iš įvažiavimo. Per pirmąjį įvažiavimą. Per pirmąjį iš Dariaus Girėno. Žemė. Armatūra ir betonai ir įdėta tas kilpa, kur trosai kabyti. Jo. Tai čia Aš maniau, kad ten, kad tenai bus, bet ten aš žiūrėjau, ten nieko neradau. ne. Gerai, gal viedam tada, gerai? Nu, o čia Kai atminimo akmuo. Tai vis. Dar neiškalta. Bus nekalta, o bus pritvirtinta lenta. Lenta pritvirtinta. Galiausiai akmenį. Reikalai. Ar įsprūgdinta, ar kažkas tai yra pakeista šitą vietą. Jo, nes yra šitą vietą padaryta, matot, užvažiavimų yra padaryta. Išplatinta yra ta vieta. Ir ta nuotraukai matosi, kad išplatinta. Ta vieta yra išplatinta. O toliau vėl eina iki Klombos krašto. Nėra išlygus. O tai yra išplatinimas. Išplatinimas tai yra, kad išvažiuotų lėktuvas. Važiuojam per tą vietą. tai jis pasisukdavo, kad keleiviai. Jo, užvažiuoja šonu. Nes 39 metų gegužės 16 dieną matosi, kur DC3 stovi šveicaro aviakompanijos. Tai va ten aiškiai matosi, jis stovi. O čia užvažiuodavo? Jo, čia užvažiuodavo. Ir toj nuotraukoje, kur šveicaro DC3 stovi, matosi labai gerai angaras. O dabar įsivaizduojat, angaras mato, dabar tik taip mes pusę angaro matom. Matom, jo. Jo, o dabar antrą pusę dar toks pat plotis turėtų būti. Jo. Nu jo, tavo. Jo, ta forma turi būti išlaikyta tokia. Va, yra pusė nusprogdinta, pusė yra Palikta. Ten stovėjo va, kairiai pusė, dabar kaip žiūrim, jo. Aha, Dešinė pusė Jak 3, aha. a į tą pusę Jak 9. Ta buvo šita va 303, o ta 730, 73. Ten buvo visi frontavikai, ant Jak 9. O ant Jak 3 buvo ir frontavikų, buvo ir naujų, jaunų, kaip sako. Tai čia buvo išlikęs tas 239, Lydų pulkas. Jo. Va, čia toj pusė. Dar čia Lydų stovėjo su viršui, nuo pačiukas į kulkos. Su kulkos. Jo. O dabar kaip ten stovėjo anoj pusėje sklandytuvai Jak 14 desantinės. Santiniai tokie, Jo. tokios dėžės. Dėžės, taip. Dėžės stovėjo. Prisimena, jo. Tai nesigyva sriubo nuotraukose matosi. Jo, dėžė, tai toks, pas mus buvo kapčiorščikas, Adam Kirilovič. Jisai buvo, supranti, ten jau jisai tokiu, tam, kaip nesdavo parašiutus, ką supranti, iš tų sklandytuvų. Tai buvo toksai jau, nu, kaip tam pasakyti, reiškia, kamandą duodavo. Didelė Lietuvos viltis žuvo. Aukšto pilotažo meistras, jaunas, talentingas, užsikirto valdymo Upravlение. Diem.